Literatūros rubrikoje norime pristatyti tris naujas leidyklos Tyto Alba knygas. Na, pradėsiu nuo vieno žymiausių ir produktyviausių žydų rašytojų Grigorijaus Kanovičiaus knygos Miestelio romansas. Lietuvos nacionalinės ir Izraelio rašytojų sąjungos premijų laureatas, Rusijos Bukerio premijos nominantas, jo kūryba išversta į 13 pasaulio kalbų. Bendras jo knygų tiražas jau viršyja milijoną. Prozininkas, poetas, dramaturgas, vertėjas, kino scenarijų autorius. Visa tai Grigorijus Kanovičius. Jis rašo rusiškai, taip pat ir lietuviškai. Jau 20 metų gyvena Izraelyje, na, o rašytojo plunksnai priklauso 11 romanų, kurie sudaro savotišką Lietuvos žydų gyvenimo sagą, apimančią laikotarpį nuo 18 amžiaus iki pat mūsų dienų. Taigi naujausias kūrinys Miestelio romansas kupinas tikrų prisiminimų. Pats autorius, dar rašydamas kūrinį, jį apibūdino kaip beletristinius prisiminimus apie savo šeimą ir apie gimtąją Jonavą. Tai iš ties mūsų rankose romanas apie tarpukario Lietuvos miestelių gyventojų, žydų, lietuvių, lenkų, rusų likimus. Žinoma, mūsų kino aktorė Gražina Baikštytė, rašydama apie žinomą režisierių Rimą Tuminą, sakė, norėjusi pirmiausiai pristatyti savo jaunystės vaikų bičiulį, kuris tapo didžiu kūrėju. Autoriai iškart pabrėžė, jog nėra nei rašytoja, nei teatrologija. Todėl ir siūlanti ne monografiją ir net ne biografinę knygą. Taigi, koks jis Gražinos Baikštytės Rimo Tumino sodas? Sakyčiau, netradicinis. Gal kinematografiškas? Knygoje rasite pokalbių su Rimo Tumino kolegomis, aktoriais, draugais Lietuvoje ir Maskvoje. Taip pat paties režisieriaus minčių apie teatro paskirtį, gyvenimo vertybės, personažo ir iš vis žmogaus kelionę mus supančiomis sferomis, 8 gyvenimo ratais. Tai kelias į grožį, į harmoniją, į amžinybę, kur paskutinėme rate jau girdėti kosmoso garsai, angelų choro giesmės. Režisierius sako, kartais girdintis tuos kosmoso garsus, nors gal tai apskritai nėra pasiekiama. Jis pats sako, dar neprijo 5, na, galbūt 6 rato, taigi dar tikrai yra kur eiti. Gražina Baikštytė prisipažino, jog pradėjusi rašyti, manė, kad Rimą Tuminą pažįsta. Tačiau pasirodė, jog ji gerokai klydo. Ir dar kultinė australų rašytoja, gerai pažįstama ir Lietuvoje, Colleen McCallum ir jos atsiminimai be nuobodybių. Tai autobiografija, kategoriška, kandi, negailestinga ir tikrai nenuobodi. Tokia ir negali būti, mat autorė pateikia savo versiją, kodėl Jėzus Kristus buvo nukryžiuotas, o nemirė kitokia mirtimi. Ką ji mano apie populiarų televizijos serialą Midsomerio žmogžudystės, apie laiko prigimtį, pavydą ir apie Šekspyrą. Ir apie tai, kaip ji lankėsi Vilniaus knygų mugėje. Taip pat, kaip ji įsivaizduoja rojų ir pragarą, kokiomis savybėmis pasižymi jos katės, kokias savo parašytas knygas ji labiausiai mėgsta ir kodėl. Ir žinoma, autobiografija pasakoja apie pačios rašytojos gyvenimą, kuris nebuvo rožėmis klotas. Taigi, iš ties turime ką šį kartą pasirinkti. Dar noriu priminti, kad kiekviena iš šių knygų, kurias mums pristato leidykla Tyto Alba, iš ties yra verta jūsų dėmesio. Tai ir viskas mūsų laidoje šiandien. Ačiū, kad visą pusvalandį buvote drauge. Susitikime ir kitą kartą, tuo tarpu, kuo gražesnių jums emocijų šiame nenuspėjamame meno pasaulyje.